Labas rytas, laba diena, labas vakaras, dar viena diena ir dar vieni nuotykiai. Ojojoj, jūs nepatikėsite, kas yra. Sigavau gripą ar kažką. Temperatūros nieko neturiu, jaučiu viskas normaliai. Sloga yra, tai yra blogai. Ir gerklės skauda, tai yra dar blogiau. Taip žiauru, nesuprantu, kaip pasgavau, ta prasme, nuo vakar, lyg ir su mėgtiniu aukštų gerklę uždengęs buvau. Ir aš prie pasato ten bišiuo, gal perbūtė kažkaip, arba kai langas čia dažnai pas mane buvo atidarytas, kai mėgojau. Pliam gerklę, kai skaudė atskėlus, tai aš geriau karštos arbatos, iškart geriau, bet vis tiek. Taip žiauru, nu bet tikėkimės, kad pasveiksime, nu bandysime per šį savaitgalį vėl pasveikti, nes man nepatinka atnaujinimą. Taip, paėmė paskaitą, dabar bus procedūrinis programavimas, viskas kaip normaliai, 8 valandas ryto, pradedam draugai išsiaudinus epizodą, būkime laimingi. Girdžiu sveikstamą ir tiesiog atliekime savo epizodą. Nu, kaip penktadienį oras nelabai tobulas. Aš šiaip įsitraukiu savo striukę tą storą. Geriau eiti šiltai negu dar labiau susirgti, ne? Few moments later. Praėjo šiek tiek laiko. Pabuvome paskaitoje procedūrinio programavimo, tikrai mokinamės. Ne tai, kad mokinamės, bet tiesiog prisiminėm visus esminius dalykus. Daja 5 užduotis programavimo, 4 padariau iš karto, prie 5 stopas ir vsio. Tiesiog taip sustojau ir daugiau nebesugavau, kaip tai paskui jau paaiškino visiems, kaip daryti viskas, ten buvo taip paprasta iš dalies. Tokias lengvas naujienas apie procedūrinį programavimą, o dabar turime 2 valandas, ir tada 12 valandą bus matematikos paskaita, ir tada jau judėsime namo. Todėl per šias 2 valandas, ką turime pasidaryti, tai pavalgyti ir žinoma susirinkti su daiktus, kad paskui grįžti iš paskaitos galėtume iškart judėti namo. Taigi reikia mums susikrauti visus rūbus, kurie yra purvini, kiek dar susirinkti bliūdelius ir panašiai. Galo plešė, aš negaliu, neturiu kaip perteikti per vlogų šitą dalyką, bet ta prasme tikrai taip spaudžia, kad eikti savo. Ne, iš kažkavo šiandien negeriu tik arbatos karštos, todėl galbūt taip ir yra. Reikės kavos būtinai išgerti, sustoti gal nuspirkti. Negaliu. Pasibaigė matematikos paskaita, tikrai buvo žiauriai lėva paskaita, ta prasme nežinau dėl ko, bet dėl to gal galvas, kur yra kažkas, nežinau, bet taip sunku buvo, bet dabar aišku vis tiek viską užsirašiau, viską išsprendžiau, tai viskas aišku, bet vis tiek kažkaip ne taip. Galim eiti ir žiūrėti, ar mašinos įsikurs ar ne. Esam Ukmergėj, grįžom biškį palyja lengvai, bet nieko, dar visai nieko. Parvežėm Augustą, dabar atvarėme į policijos šitą komisariatą, sako, jau viskas tipo nebedirbam, aš toks kaip suprast. Sako, tipo lyka 2 minutės, aš toksai, eik savo kaip žiaur, sako, ne, ateik čia, sako, dar kaip tik neišjungiu, sako, dar padarysim viską, ačiū dievui ir taip, čiut, suspėjau, pliam pasisekė, eik savo geras gyvenimas. Neveltais yra gražus, ne. Augustą parvežė namo, sakė, pakalbėjo su bratkiu, tipo bratkiu, sako, kad tipo turbina mano visiškai suėjo. Dėl to taip ir yra, nes ta prasme spaudi gazą, turbina atsikinsiungia ir dūmė belė kaip. Tėtis pasakys, ir šiandien patvirtinsime informaciją, ar atspėjo Augusto brolis ar ne. Dabar galima važiuoti namo. Nepasitvirtino Augusto teorija. Grįžom jau namo, grįžo tėtis, viskas normaliai, sako, einam. O tėtis iš karto rado, va. Šitą šlangą nukritus buvo, reikia hamusą nuo ir viso. Ir vėl bus viskas normaliai. Vat labai gerai. Aiks, ačiū nieko, problemas tikrai nėra. Ačiū dievui. Tai va. Mašina kaip pasiremontuota, reikės į hamutą nusipirkti viskas. Aš vygienas nesivaizduoju. MB 18 metų jau siunčiuosi, viskas gerai, vaistų išgeriu. Gal ir pasveiksime, viskas gal bus gerai. Thank you.
dar labai nesirgs taip išeidamas, bet dabar kažkaip biškį geriau jaučiuosi, aišku, jaučiu, kad tikrai sergu, bet nieko, galbūt pateiksime, tikrai nenoriu aš perti to negatyvą per šias epizodus ir parodyti, kad aš sergu ar kažkas tokio, nes tikrai man tai nepatinka, paskui tikrai nemanau, kad jums bus gerai žiūrėti, kai aš sergu, tikrai tada kažkaip jūs nepabėgsite nuo savo nemalonumų dienos, o tai yra blogai. Kam ateina tipo lietus kažkoks? Kad taip kažkaip nelabai daug to papyra. Taip, akumas, opa, koks rimtas, matos, kad toks biškį geresnis. Dėsime šitą akumą. Turėtų atrodo normalį mašiną, jau kur tai yra gerai. Labai gerai. Marziuka! NBA siunčiasi lygas 3 valandas, blem, kaip ilgai siunčiasi, tas man nepatinka. Greičiau atsisiųstų būtų geriau. Greičiau galėtume išbandyti. Šiaip kuo labiausiai nekančiu, tai blem slogos. Ir patys žinote, ko tai yra šitų šūdų. Kiek mes jų dabar dar nebus, nes jau nesenai įsigydėme pilns maišus kriaušių. Nice, nice. Tai va tokia yra paprasta diena. Nu man ta prasme taip gera, grįžus namus neįsivaizduoja, ta prasme toks tikrai kitoks jausmas, toks geras jausmas. Dar kai matėte farą, atvežė mums šiandien, matėme antros eilės pusbrolius. Nu sumokėjom 35 eurus, neblogai, tai rytoj reikės pasikeisti, tikriausiai rytoj jau bandyti pravaryti techninę apžiūrą, nes mašina kaip ir tvarkoje, manyčiau. Tai dar pažiūrės viską, pratikrins ir tikriausiai viskas bus gerai. Tai va, ir tokia atnaujinimą, kaip tokias naujienas, rytoj dar reikės kiek žinau paštą nuvaryti, bet ką dabar darysime, tai bandysime kuo greičiau pasveikti. Ir tikrai neįsivaizduoju, ką veikti dar galima. Ne, palauksime, jei sužudymas MB, galėsime dar kokiam bei nebent pažaisti ir jums pristatyti viską, aišku, tikriausiai žinote viską, bet vis tiek. Arba taip kažką. Tikrai buvo planuose šiandien varyti, taip kažką veikti, gal varyti, kai žaisti krepšinį arba susitikti su vienu žmogumu, bet kai sergu, tikrai bijau ir tai darysiu. NBA, sadytinam kiek epizodą turėjom, labai viską produktyviai pasidarėme ir bišiuką jau atsigavome, tai balsas dar užkimės, bet normalu. Jogurtą, sakau, reikia pasidaryti, nes blem, geras dalykas jogurtas, nu pasidaryti tiesiog insipilti padėlį. Jam tikrai toksai biški ramesnis, lengvesnis epizodas, bet jau manau supratėte ir iš pavadinimo, kad tikrai toksai biški paprastesnis, nu tiesiog atsiprašau, tikrai nesitikėjau, kad susirgs. Šiandien piktas apsimeta, tipo nedraugas, va dabar jau pripratai vėl, nes taip tik grįžau namo, tipo sako, kad nori čia ir nieko. Žinokit, toks paprastas pastebėjimas, blem, filmuoji, išmoksti daug ką daryti su viena ranka ar burna. Ne, nu kaip keistai tai galėjo nuskambėti jums, bet jokių blogų minčių neturėjo būti. Kokį herkutį nori? Nori sausainė, ne. Sausainė neturi, turi tavo dešelį, nori dešelės? Palauk, nes kaip bėgi, aš vieną ranką nesugebu, taip staigiai. Imkim. Čia ką. Insirašymė bėjai. Bandome paleisti dabar. Išneš gal viskas normaliai, bus turėtų bent jau išnešti. Nežinau, ar jūs irgi jau turite šitai žymai pasisiunti ar nusipirkėt. Ta prasme, jei nusipirkote, tikrai esate šunuoliai. Jei nusihakinat kaip aš, nelabai šunuoliai. Bet dabar susikursim šaržų idėją ir tada žiūrėsime, kas bus toliau. My Career sakė, tipo, kad labai šūdina čia. Ta prasme, online versija tipo žiauri gera, o šita versija tipo labai bloga. Žiūrėsime, kaip čia kas Select Your Team. Cleveland'ą nenoriu būti, nes Lebronas yra. Miami's kaip ir tūšės jau, Oklahoma'ai Westbrook'as sėdi, blem. Reikia jiems Chicago Bulls'us čia. Bandysim su Chicago Bulls'us kažką padaryti specialiai, ta prasme, aš noriu biškį tokią kitokią komandą daryti, ne toj, kurie yra stipri žvaigždės, kad įdomiau būtų. Oi, čia pasirinkimai didelį vos. Dabar biškiuką pažaisime šitą žaidimą, atsiprašau, galbūt jums nelabai įdomu, bet čia, blem, man taip tai prasme įdomu. A few inches later. Dabar pažiūrėjau, vieną mečą sulošiu 20 minučių tik tai praėjo ir grinai vienas pastebėjimas, kad visas žaidimas yra iš tikrųjų paremtas online režime, ta prasme internete, todėl nėra absoliučiai nieko šiame atsisintyme, ta prasme, ta My Career tai tiesiog grinai, kai nežinau kokiais 2.11 gal metais, tai net buvo geresnė My Career modas offline negu dabar. Grinai, viskas online, čia šitą pasisinčiau nieko absoliučiai nėra, čia gal tiesiog kaip pirmas šitas, gal vėliau išleis kokią geresnę biškį versiją, kur viskas bus, nes dabar žiūriu šitas, what the fuck. Nėra My Story, tai automatiškai šūdas, jau galiu 17 metų atsisiųsti ir žaisti. Aišku, reikia pirkti, tada viską normaliai turės. Bet nieko, tai va. Toks lengvas apibendrinimas, aš šiaip, nebekalbant apie tos visus dalykus, nes nežinau, ar daug kam įdomu, tiesiog baigiame šiandien epizodą, nes visgi jau vakaras, nežinau, ar naktį reikės dar tai būti ar važiuoti pasiimti už balius ar ne, bet reikia būti pasiruošus, tai va, sutiksime draugai rytą. Iki. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Nu, blem, jis tikrai toks, nu. Nors jis sergama, bet vis tiek, tai jį pasveiksime, manau. Ah. Bėga ta nosis. Iki.